roko vakaro aukas rinkę Raudonojo kryžiaus savanoriai tvirtino, kad pinigėliai į aukų dėžutę krito su nemenku pagreičiu. Sakykit, šitoje dėžutėje ar jau skaičiavot, kiek tų pinigėlių yra? Žinokit, čia tik tai ką tik surinkti pinigai, dėl to dar tikrai nieko neskaičiavome. O kaip sekasi iš tiesų rinkti, nori aukoja žmonės? Beveik kiekvienas žmogus, kuris atėjo šiandien į tamsos klubą, aukoja. Ar spėjot nužvelgti, kokia didžiausia suma įkrito? Berods 50 litų. Muzikantai Raudonojo kryžiaus savanoriai tikėjosi, kad per koncertą jiems pavyks surinkti nuo 1000 iki 3000 litų. Kitą rytą Lietuvos Raudonojo kryžiaus draugija suskaičiavo, kad iš viso į aukų dėžutes paremti Haičio žmonėms įkrito 4000 litų, 7 eurai ir 1 dolerį.